nieko nepamatė. Aš čia, tarė balsas, pavėlį. Kas tu, paklausė mažasis princas. Esi labai graži. Aš esu lapė, atsakė lapė. Pažaisk su manimi, paprašė mažasis princas. Man labai liūdna. Negaliu žaisti su tavim, tarė lapė, aš neprijaukinta. O kad leisk, atsiprašė mažasis princas, bet pagalvojęs paklausė. O ką reiškia prijaukinti? Tu nevietinas, tarė lapė. Ko ieškai? Ieškau žmonių, atsakė mažasis princas. Ką reiškia prijaukinti? Tai kas seniai pamiršta, paaiškino lapė. Tai reiškia užmegzti ryšius. Užmegzti ryšius? Na taip. Kol kas tu man tik mažas berniukas, panašus į šimtus tūkstančių kitų berniukų. Tu man nereikalinga. Aš tau irgi nereikalinga. Aš tau esu tik lapė, panaši į šimtą tūkstančių kitų lapė. Bet jei mane prijaukinsi, mūsų tapsime vienas kitam reikalingi. Tu būsi man vienintelis pasaulyje. Aš būsiu tau vienintelė pasaulyje. Pradedu suprasti, tarė mažasis princas. Viena rožė, ji tikriausiai mane prijaukino. Žemė didelė, paaiškino gyvatė.
Mažasis princas atsisėdo ant akmens ir pakėlė akis į dangų. Įdomu, tarė jis, ar žvaigždė šviečia tam, kad kiekvienas kada nors galėtų susirasti savąją? Pažvelk į mano planetą, ji tiesiai virš mūsų, bet taip toli. Ji graži, atsakė gyvatė. O ko tu čia atkeliavai? Turiu keblumų su viena gėle, prisipažino mažasis princas. O, pasto, nustebo gyvatė. Ir juodu nutilo. Thank you.